Nori būti žvaigždė? Šok, parodi, kad tu žvaigždė. Šalčiūtė, tu tinginė. Šalčiūtė tinginė. Ką tu rodai? Gėlytė man rodai? Kad rodyti reikia turėti. Taip, taip, ko čia žiūri? Prisidažiusi, make-upą pasidarė. Ką pasėdė tas make-upas, matysi savo? Patraukit tą storą iš ten. Jeigu šia man... Lip, lip tu, nevykėlė. Nu, duotitelio negali nušokti, nu.